vienas taškas, skiria ekipas. Sargiūnas. Geras perdavimas Rutherfordui. Dvi opcijas čia turėjo Sargiūnas. Nekokia Mažeikių gynyba. Janavičius buvo laisvas ties tritaškiu. Rutherfordas liko laisvas po krepšiu. Kantonenas čia kažkur buvo. Nebejoju, kad tokia rungtynių pradžia labai reiklinga amerikiečiui. Čia Tebos bando atsakyti ir jau trečias netiklus tolimas vadimas. Turi šansą kontratakuoti Sibet. Alijupas ir dėjimas iš viršaus. Na, tikrai dar viena puikiai Jonavos ataka didina persvarą iki 10 taškų. 15-5 sužaidus nepilnas 4 minutės ir čia pirmoji vanės. Stauksas. Trejo Lambrechtas. Stauksas. Meta pats aukštą trajektoriją. Oh! Visi krepšį. Tai yra viskas. Mažeikių M-Basket Delamaut. Įvyko laiku, čia dar kartelį. Stauksas, išmestas kamuolys ir taip. Tiesa, nesėkmingai susiklostė prieš Varšuvos Legiją. Tuomet per 14 minučių pelnė 6 taškus, o čia Tabos vagia kamuolį, bėga į greitą puolimą. Gerai sužaidžia perdavimo liniją Tabos, puikus perdavimas bėgančiam Johnsonui, dėjimas iš viršaus. Na, jeigu Tautvydai sakė, kad prieš tai Šeškaus Mičiovičiaus žemė oras bus to. Skotas. Irgi pro šalį. Normantas. Jonkus ieškoja pražangos. Oi. Dabar rankas su mėsomis sugrūstas kamuolys per Jaylen Scottą. Pažiūrėkim.